Labas rytas, labas rytas. Žvarbus rytas. Nustoja pagaliau lyti. Čia buvo audrelė užėjus. Nuo. Nu. Kažkiek pikta atrodo. Nu? Kažko nepatenkinta. Ten yra bananų žievės, tai dabar ieška, ar yra gal kažko valgoma. Na. Bando kažką išknisti. O, rada, pomidorą. Tai. Šiandien planelis įveikti bent jo 50 km, pasistumėti biškį į priekį. Reikia įsigyti čia, bandyti kažkaip SIM kortelę. Nežinau, pavyks, nepavyks. What? Hello. Hello. Gerybių maišelis. Tai ką aš norėjau dar papasakoti. Biškį nuo stresą pribėri. Kažkokias įduomės pastarosias dienas. Vieną dieną, kitą dieną. Žodžiu, nesuprasi, kas kaip. Priklauso, kaip išsimiegi. Šią naktį neišsimieguota. Dirbau iki pirmos. Atsikėliau 4:55. Gerai, užteks tauškyti, nes neturiu ką papasakoti gerą. O bambėti visą laiką galiu. Bambėti. Tikrai. Turiu talentą. Visi mes turim talentą. Mes lietuviai mėgstam biškį pasibėdavoti. Ei, praska visiškai. Šeimininkė išvalė netvarką, kurią pridarė bežiūnį. Nu ką, aš viskas susipakavus, daiktai ten. Toks labai įdomus prie jiems prie viešbutuką. Čia laiptais reikia viską susitampyti. Kągi turim. Spoksuotoje. Gerai. Pakavau. Judam. O ten reiks bandyti įsigyti SIM kortelę. Jau dabar dar uždaryta. 9:30. Čia arbatėlė. Su šuokiais. Gerai, po ilgą
žiūrėjimą į visus orų appsus, programėlės, neapsimok niekur minti, nes visą dieną iki vėlaus vakarą bus lietus. Tikrai pakankamai vėsu, tai reikia pasilikti dar vienai nakčiai čia. Kits kambariuks už 10 eurų. Tai jau kai dviese išsinomuoji, tai tikrai nebrangiai gauna sporto taką. Tik tai 200 metrų, bet vis tiek prisirengiau. Na, čia biškai restoranėlį buvo prisiglaudusi. Tai labai smagu sėdėti po stogu. Tai jau viskas. Įsitaisiau vėl viešbutukį. Iš vieną iškeliautą, tada į kitą. Nu, ačiū Dievui, labai pigu čia palyginus. Tai galima nakvoti. O jo, rytoj jau vėl nustos lyti. Ir anksti ryte pradėti minti. Kažkiek bandyti kilometrų įveikti. Jo, šiandien irgi su tuo lietum nutaikyti visą laiką taip. Kai žinai, kad reik minti. Kai sėdėjau dabar irgi, lapa. Smagu. Tai va, kavyti, biškį parašliavuoti, podcastą paklausyti. Tai va, čia kambariuks yra. Bet paprašiau pakeisti patalynę, nes tikrai yra sena. Trupiniai, plaukai. Čia Indijoje labai dažnai jie nemėgst keisti. Šiandien tokia keista diena. Lietus, nieko beveik nenuveikta. Pragulėjau lovoj. Dabar vakarienės metas. Bus du patiekalai. Mano tradicinį pastą ir kažkas norėjo išbandyti labai daug naujų daržovių. Tai čia bus tikras eksperimentas. Kilometražas nulis. Šiandien yra 16 laipsnių tik taip, tai va, kambarį irgi sustriukę. Išstrauksiu miegmaišį mieguoti. Ja, ne pyragai. Tai va, būna ir taip. Atrodo, jau keliauji, bet kartais oro sąlygas pristabda. Nu, tikrai neapsimok per lietų minti. Po to sušalį susirgė dar prašiau būna. Taip, reik pasisaugoti. Šiandien toks trumputuks video. Bet tiek realybė tokia, tai reik parodyti visus aspektus kelionės. Tai va, viens iš jų, kai visą dieną sėdi viešbutį ir lauki, kol saulytį išlys arba debesis prasisklaidys lietaus. Tai va, gerai, mėlėjai, ačiū.
Ačiū išdėmesi. Tam kartui tiek. Jeigu negaila, paspaudžiam, išprenumeruojam, jeigu to dar nepadarėm. Nesusitiksim sekančiam video.